savo vietas, mes pradėsime šios dienos popietę ir pradėsime nuo kūrinio, kuriam tiks ir Dovilė, ir Viljamas. Nedingsta. Ir kad tai įsineši į namus, tiesiog turėsite ir ateinančiomis dienomis ir tai suteiks jums džiaugsmą ir ramybę. Taip, linkiu gero klausimo, gero laiko kartu, gero bendravimo ir dabar kviečiu pastorių Arūną. Labą dieną, tikrai džiaugiuosi matydamas tos, kurie ne pirmą pavasarį apsilankė pas mus mūsų renginyje. Džiaugiuosi ir tais, kurie pirmą kartą pas mus atėjote, svarbu, kad atsiliepėte į mūsų kvietimą. Ir šiandien, kaip ir girdėjote, pristatėme mūsų renginio tema Tikrasis turtas. Ir mes iš tikrųjų, kada girdime žodį turtas, turbūt pirmiausiai kyla mintis, tai pinigai, tai materialūs daiktai. Ne? Natūralu, materialiame pasaulyje gyvename, kad apie tai galvojame, mes dabar negalime įsiversti. Ir iš tikrųjų dažnai galvojame, kad nuo to materialaus turto, kuo daugiau turėsim, tuo būsim laimingesni. Ir todėl dedame visas pastangas, visą laiką skyrime, ne? Kad įsigytame to turto kuo daugiau. Galbūt net kartais į svetimą kraštą išvykstame ieškodami tos laimės. Ir tos laimės ieškom ne tik tai savo, bet ieškom kartais ir dėl savo vaikų, norim visko aprūpinti, kad jie nieko nestokotų, nieko netrūktų.
Ir va būtent taip kartais žmonės ir pragyvena gyvenimą, negalvodami, kad iš tikrųjų va, būtent tai yra turtas, kam turime skirti savo laiką, savo dėmesį dažniausiai. Bet kartais pamirštame, kad iš tikrųjų aplinkui tikrai yra ne tik tai materialus turtas, yra aplinkui daug didesnio turto, kurį mes galime nepastebėti. Pavyzdžiui, šeima, vaikai, ne, kartais mes galbūt norėdami jiems visko suteikti, kad nieko netrūktų, nes pamirštame skirti dėmesio, laiko pabūti su jais, pasidomėti, kas juos domina, kas juos galbūt neramina ar skaudina. O paskui gailimės, kad kažkaip tie santykiai tokie nutrūksta, nėra artimi ir taip toliau, ar ne? Ir kartais iš tikrųjų, kada galvojame apie tos pinigus, savaime tai nėra blogis, ne? Mums visiems jų reikia. Gyvename šitame materialiame pasaulyje, mes be jų neišsiversim. Bet jeigu sudėlgim visą tikslą, tik tai dėl to, mes iš tikrųjų galim rizikuoti, prarasti didesnius lobius šitame gyvenime. Kas kiti iš tikrųjų tikrieji turtai? Kas tikrieji lobiai, kuriuos mes turime sutelkti savo dėmesį labiau? Kada mes tampame vyresni, mes turbūt suprantam ir suvokiam, kad sveikata tampa tas turtas brangus, ne? Kada mes sergam, jaučiam disharmoniją, nesijaučiam gerai, nesijaučiam laimingi. Todėl suvokiam, kad sveikatą reikia tausoti, sveikatą reikia rūpintis, nes tai yra turtas. Sutiksit, ar ne? Turtas taip pat turbūt galėtume įvardinti yra ir šeima. Santykiai su kitais žmonėmis, geri tie santykiai, ne? Į kuriuos turime investuoti daug laiko galbūt, kad pabendrautume, pabūtume su žmonėm, pažintume vienas kitam, kad išsaugotume, pagerintume tos gerus santykius. Tam reikia skirti dėmesio ir laiko. Taip pat ir galbūt mėgstama veikla, galbūt tas turtas, ne? Kuo galim pasitarnauti, pagelbėti kitiem, pradžiuginti kažką tai ir patys tuo būti laimingesni padėdami kitiems. Bet taip pat noriu atkreipti dėmesį galbūt iš švento rašto, kuris turi savo rankose. Čia yra daug kalbama apie tikras vertybės, apie tikrosius lobius, į kurias turėtume kreipti daugiau dėmesį. Ir štai vienas iš psalmio autorių, Dovydas, yra pasakęs, kurį suradote tikrai turtą savo gyvenimą. Ir jis užrašė taip psalmėje tokius žodžius. Laimingas, kurio pagalba yra Dievas, kurio viltis, kuris viltis sudėjo į viešpatį savo Dievą. Mes matome, jis nesako, kad laimingas tas, kuris yra turtingas, kuris nieko nestokoja, apšiai visko turi, ne? Bet laimingas tas, kurio viltis yra Dievas. Nes tai yra amžinas. Gali tą turtą šiandien turėti, rytoj jau neturėti, ne? Gali viską prarasti. Mes žinome, kad esame irgi laikinė. Bet tas, kuris turi viešpatį kaip blogą, kaip didžiulį turtą, jis jo niekada neprarasi, niekas iš jo širdies netims. Iš tikrųjų, jeigu turi viešpatį, turi ramybę, turi džiaugsmą, turi meilę, ne? Turi pagalbą, bet kuriuo metu gali ateiti ir kreiptis pas jį. Iš tikrųjų, tai, kas įvertino, tai, kas patyrė, gali pasakyti, kad yra tikrai amžinas, tikrasis turtas, į kurį verta investuoti savo laiką ir savo dėmesį. Todėl, pabaigdamas galbūt, noriu palinkėti Kristaus žodžiais, kad Kristus irgi būdama žemė mokė žmonės. Ne? Ką labiausiai reikėtų vertinti, ką reikėtų kreipti dėmesį. Štai jis yra pasakęs tokius žodžius. Nekraukite su turtu žemėje, kur kandys ir rūdys sėda, kur vagys įsilaužia ir vagia, bet kraukite savo turtus danguje, kur nei kandys, nei rūdys neėda, kur vagys neįsilaužia. Ir nepavodė. Štai apie tokios lobės šiandien ir bus mūsų renginys. Jūs girdėsite giesmėse, poezijose. Tai jau malonaus visiems jūs pasiklausimą. Dabar noriu pakviesti du man labai brangius ir ypatingus žmonės. Aida ir Aminta, kurios atvyko iš Kauno, nors iš tikrųjų giliai iš Šiaulių. Tai jos dabar mums pagėduos dvi giesmės. Prašom. Thank you.
Mūsų ramas, nes mano Dievas su mumis.
už nuostabią muziką ir mes dar jas girdėsime, o dabar noriu pakviesti sesę Janiną, kuri paskaitys eilėraštį. Šventajame rašte 106 psalmėje 1 eilutėje parašyta: šlovinkite Viešpatį, dėkokite Viešpatį, nes jis geras, nes jo artimoji meilė amžina. Todėl dėkokime Viešpačiui už viską ir šlovinkime jį. Viešpatį, gailestingasis Dieve, dėkoju tau už suteiktą didžią malonę, kad supratau gyvenimo prasmę ir patyriau jo teikiamą džiaugsmą. Dėkuoju už skausmą, kuris taurina širdį, už vidinio tobulėjimo ilgesį, už gėrio ir grožio svajonės, kurias tu išpildai. Dėkuoju už gerumą ir paramą tose niūriose, tamsiose dienose, kai sužėrėdavo tavo dieviško šviesos spinduliai ir rodė kelią, kad nepaklysčiau, nesuklupčiau tame kelyje. Dėkuoju už suteiktą tikėjimą ir viltį, už gailestingumą ir atlaidumą, už dvasios stiprybę ir mintį, kaip sušvelninti tą per didelį jautrumą šio laikmečio smūgiams atlaikyti. Dėkuoju, kad mokai, vedi, saugai ir globuoji tame kasdienybės nerime ir pasaulio šurmulyje. Dėkuoju, kad išgrynini mintis ir nukreipi jas tobulėjimo link, kad supažindini su amžinosios meilės principais, kad galėčiau patirti palaimingą dvasinį ryšį su tavimi. Kad tik tyloje atsiskleidžia giliausių minčių paslaptys ir pilniausi sielos polėkiai, išryškėja gyvenimo prasmė. Kad tik tyloje galiu pasverti savo idealus, klaidas bei nuopolis, pažvelgti į save. Dėkuoju, kad mokai mane santūrumo, kantrybės, nuolankumo ir artimo meilės. Dėkuoju, kad savo meilę apgaubi mano liūdesį, nerimą, skausmą ir kančią. Dėkuoju, kad suteiki pilnatvės jausmą, džiaugsmą ir ramybę būti tavo artume. O dabar noriu pakviesti vaikučius su jų mokytojais.
Ačiū vaikams, jie visada žavus. Ir dabar kviečiu Vytautą, kuris paskaitys eilėraštį. Eilėraštis proza, na ką, vėl kreipiuosi į pasaulietį, paklausykite. Kur tu dabar, smalsus praeivi, mačiau tave nesyti, pavinguriuoji minioje ir pasuki ne kur kitur, o didžiojo prekybos centro link, kur akis raipsta, o galva svaigsta. Ir kyla noras nutverti kokį brangų daiktą, bei saugoti namuose lyg šventenybę. Kur tu dabar, smalsuoli mano? Beje, mačiau tave vėl, ir vėl skubi į ten, kur žiba tūkstančiai lempučių, kur auga butaforiniai medeliai, o prie daiktų jau nebelimpa dulkės. Kur tu dabar, ar neužvaldė beprasmybės jausmas, nuo kapitalo spindesių ir skurdo, kai namuose pridusia keturi kampai, o sieloje dar penktas, pats nykiausias, pats tuščiausias kampas. Todėl nuklausiu, smalsuoli mano, kada norėsi sužinoti apie tikrą turtą, kada prabusi su noru įsigyti ir paskaityti švento rašto eilutes, kad tu pajustum, kokia šviesa yra pati skaičiausia, kad ateity ir pats galėtų švies kitiems. Ačiū.